14 metrų 26 centimetrai, pati tikėjais tokio gero šuolio? Daugiau tikėjus. Ne, šiaip esu patenkinta labai, tiesiog vėjas gal buvo šiek tiek didelis, bet stabiliai šokinėjau apie 14 metrų, manau, tai yra labai gerai ir esu patenkinta. Pagerinai Lietuvos rekordą, bet pats rezultatas dėja nėra užfiksuotas dėl per stipraus vėjo. Ar didelis nusivylimas? Jo, tikrai. Tikrai didelis. Nes aš asmeniškai pati nejaučiau to vėjo didelio. Net nustebau prie jūs pasižiūrėti, koks vėjas. Bet nieko. Ciuriche atsigriebsiu tikrai. Į Ciuriche galime tikėtis vis dėlto Lietuvos rekordą? Tikrai taip. Pati daugiau sportuoja būdama Ispanijoje ar Lietuvoje? Ispanijoje. Čia grįžau tik tai sudalyvauti Lietuvos čempionate ir dabar ateinančias dvi savaitės treniruosiuosi čia, bet pagrindinis darbas tai Ispanijoje. Ten mano treneris ir visi komandos nariai, atletai, ten pagrindinė treniruojas. Taigi sveikiname dar kartą su pirmąja vieta ir sėkmės Ciuriche. Ačiū.